Sveiki, mano mili žiūrovai. Šio video mūsų planas yra padaryti sienas ir padaryti lubas. Ką pirmiausia mums reikia padaryti, tai išsitraukti visą šitą kartoną ir išmest. Ir iškart šoksim prie darbo ir kalsim lubytas. Pasižiūrėsim, gal dar yra paslėpta akmens vatos ir gali būti, kad mums nereikės nieko dėti. Šiaip nusistebėjau tuo, kad rašė žmonės, oi, pas tave gali būti drėgmės čia, nedėk to, nedėk to. Šitas vanas jau buvo jau irgi sukaištas vatom ir apžiūrėjau visas vatas. Niekur nei lašelio nėra į kėbulą patekę vandens. Tai čia jau yra pliusas. Dar mačiau komentarą, tai pasako, įsidėk šildomas grindas. Nereikia tokių dalykų, aš važiuosiu vasarą, bus karšta, aš norėsiu kaip tik kondicionierių įdėti, kad man šalta būtų. Ten slepias. Gerai, čia nieko nėra įdėta. Gal mes uždėt kažką. Šitos laidus reik pasilikti, nes juos naudosiu. Ledus prijungsiu, 12 voltų ir bus ledai per vieną pusę, kitoj pusę. Ai, va, čia lempos laidai yra. Daug paprasčiau, negu galvojau. Ir mes lubas dėsim tik iki keleivių grotojo vietos. Daugiau mes neisim į priekį. Bet šitą pasikeisiu, nes turiu gražų švarų neprirašinėtų. Pakeitėm labai greit, net nesitikėjau, kad taip greit padarysim. Ir dabar dėsim jau pačias plintutės šitas. Ir man klausimas yra, galvoju dabar, ar dėt vatą, iš tikrųjų, nes čia galvams tik centimetrai galima tik tai uždėti. Nes smarkiai prisispausti. Sumažinti garsą tikrai lašėjimą. Bet labai labai tingiu dėti. Bet yra tas, kad reikia uždėti. Tai gali būti, kad dedam ir žiūrim. Jeigu pradėsim čiaudyti nuo vatos, kai plaučius patenka, nebedėsim. Nes šiaip dabar girdžiu, kaip toks sena lietutis. Bet sakau, man miela, nežinau kaip kitiem. Čiužinys mano senas. Kažkada turėjau panašų čiužinį, iš tikrųjų. Kai buvau vaikas, pasidariau ginklą su degtuko sieros paroku. Aš nepamenu, ar su manto su ryčiu šuom, pšt, nieks neišuovė, galvom, ai gerai, važiuom, einam, peškom iki ežerą. Nuėjom iki ežerą, grįžtų pilni namai dūm, nesuprantu, kas vyksta, galvoju, blemba, tikrai ginklas bus mano užsiliepsnojas, kurį palikau paslėpęs po čiūžiniu. Pakeliu čiūžinį, tas čiūžinys, jis, kadangi yra sensas ir va tokios materijos, tai jis neužsidegė, bet smilko taip. Tai vandeniu supyriau staigiai su kibiru ir mėgau gal pusę metų šlapioj lovui. Nes jis nedžiūsta dar visų pirma, jinai. Nes vata tokia. Šitą vatą galima skiest per pusę su vandeniu, pem. Šiaip jinai turėtų tilpti, žinai, kad būtų, galėčiau iš tikrųjų įdėti ją. Ir prispaušiu su lentutėm, bet tada dingsta visas jos malonumas, žinai, dingsta visas jos turbūt savybės. Dėsim porą lentučių, įdėsim ir tada užkaišysim. Čia yra geriausias būdas, nes kitokį būdą aš nematau. Padarom vieną tą juostą, prikaišom, kaip gausiasi, vis tiek kažkokį garsą sumažinsim. Ir visi bus laimingi, sakys, Vaidas yra specialistas visų galų. Dabar pamėginsim, kuo tiksliau atmatuoti nuo šito krašto iki priekio. Kur sujungimas yra. Ir antrą kartą nematavę visas lentutės susipjausim, kiek mums čia reikės ir iškart dėsim vieną po kitą. Net nespėsit mirtėl, kai čia bus viskas padaryti ir eisim gert. Man baisiausia šito laido nukirpt, nes nelabai suprantu, kam jis čia yra uždėtas. Galimai čia yra pravestas galinė kamera, nes mačiau, kad yra galinė kamera, kuri man dabar neveikia, nes man reikia fiškutės biškis patvarkyti. Tai gali būti, kad šitas laidas yra būtent kameros. 2,59 m, kažkoks labai keistas skaičiukas. Pjaunam ir dedam ir žiūrėsim kibus. O dėsim mūsų pačios gražiausias dailylintės. Jos iš tikrųjų yra labai lengvos. Tai labai daug svorio nesudarys. Praktiškai kiek aš iš to kemperio esu išmėtęs viską, tai čia buvo 5 sėdynės, tai va išmečiau, tai gaunas panašus svoris gausius ir šito, tada gaunas, kad išsiemė man kilimas, kuris irgi buvo ganėtinis sunkus, susidėjau parkėtą, tai jau svoris įsilygina, tai visi šitas, ką aš viską čia sudėsiu tą kemperį, sakyčiau, mašina turėtų pasunkėti kaip pilna mašina, su visom sėdynėm būtų dar du keleiviai, kažkas panašaus turėtų būti. Aš taip įsivaizduoju, nes aš ten daug dalykų nesivežiosiu, tik antro žmogų, kuris sveria 40 kilogramų. Nežiūrėsim, kuri gražesnė. Man visas lentutės gražias. Dar niekad nesu taip gražiai nupjovęs. Pirmą kartą gyvenime pjaunu, nesu nusivylusi su šito peiliuko, kurį ką tik pakeičiau į naują. O šitai va. Aš dabar tą vatą šį sukaišu. Tai labai smarkiai nespaudžiu. Žinau, kad darau klaidą, kad tu negali vatos iš tikrųjų spausti ir tampyti jos, nes jinai gausis, kad praras savo savybės. Bet aš bandau kuo švelniau ir kuo mažiau įsiją, taip švelni. Pasibėgo, čia pradėjo rinkti kondensaciją. Bet į namus, mes prikapavom. Pusę lubų padaryti, iš tikrųjų. Jeigu nedėdame šitos vatos prakeiktos,
Tai čia būtų darbas labai labai lengvas ir jau būčiau padaręs bent jau dar jau net vieną sieną, nes būčiau tikrai pabaigęs, nes dabar gaunas, kad tris kartus ilgiau mes dedam vatą, negu dedam lentutės. Ir dar viena problema, ne problema, bet tokia, galėčiau išsispręsti labai lengvai, bet labai smarkitingi. Ateityje aš pjausiu stoglangį ir jūs atsiminkit šitos laidus, tik dėl bairio ir dėl kontento aš taip darau. Aš jūs tiesiog va čia va gražiai paliksiu va taip va ir kažkada ateityje mes pjausim arba šitoj vietai stoglangį, arba šitoj vietai. Ir gali būt, kad aš perrėšiu šitą laidą. Mėginsiu, aišku, atsargiai, bet aš pamiršiu. Ir čia bus man įrodymas ir galėsit kažkada atsisukti į antrą dalį, sakyti, va, Vaidai, taigi pamini, buvo ten laidai toj vietoj, kaip tu galėjai pražiopsot, kad šis nepasižymėjai. Liko trys lentutės ir gali būt, kad viskas bus labai labai tobulai. Ir mano plaučiai pilni akmens vatos. Iš tikrųjų, matai, nėra. Operatorius yra. Dabar dar palygės darbus, nes vienas atsisako dirbti. Viską aš vienas padarysiu, nebijok. Ir net nelist. Parodysiu man kameras, kaip vienas moku viską padaryti. Pirmą kamputį šitą čia insikiši. Lek. Va, yra. Reik tik tai kantrybės. Va. Dabar čia reik prispaust. Nebeįdomu darasi. Jau norėčiau tankų daryti. Aš jau rašiu komentaras. Būtinai padaryk kėdę su skile, nu kaip šitą va, tą parėti. Sako, tipo, pasidaryk, kad būtų su skile, nes jeigu norėsit, va, nusišykti ar kažką. Parašiau komentaras, ar tu rimtai, sakau, važiuodamas per Europą, žinai, kažkur netam sustot. Ir tiesiog mašinai išykti. Blėt, man toks, kur suprašiu kažkur, nežinau, būtum vandenyne, kaip Aurimas, tipo, kur tikrai negali išlipti niekur, žinai, ar kosmose. Kur negalėjo iš jobonos mašinos išlip. Jis sako, blėt, reikia tolėto vidui. Aš jeigu mašinai prišykčiau, nors vieną kartą, aš tą mašiną norėčiau tiesiog padegti, sudeginti ją. Šiaip jau šito gyvenime turėčiau RV mašiną. Aš tolėto turbūt per gyvenimą niekad nenaudočiau. Jo, dar jisai akcentavo, kad tipo, nu gerai, gal tu vai dar nešiksi tai mašiną, žinai. Bet va, sakė, kad su draugo keliausiai, tai draugiai, tipo, va, mašinai. Dabar aš jau sudoju. Važiuom, sakyt draugė, bliamą nori tualeto, tai gerai, aš išlipsiu iš mašinos, ar aš tiesiog prieki sėdžiu, jinai ateina gale, sėdi poker face'u ir nuo vidurdėlio, aš matau, kad sėdim tokio tušiom mokym. Ir tai pagrinai pagalvę pakėlės, ten skilė yra. Toks jausmas, kad su mašina, kai keliauji, negali išlipsi iš mašinos. Euro tripą įgavarai, 2000 km turi mašiną ir bus. Paskutinis medvarštis. Ir su šito medvaršiu lubos yra baigtas. Ir rytoj ryte mes atsikėlę, ką padarysim? Išsivalysim dantukus ir padarysim šias sienelės. Sienas jau bus tikrai paprasta padaryti. Kūrėm šitą žvėrį ir pavažiuojam metrą atgal, kad galėtume dėti prakeiktas sienas. Parodysiu, kaip gerai suka starteris. Net nejaučiam. Kaip čia įvaryt. Dar. Tu man durų nedarnėsi! Dabar žiūrim pagal šitos kartonus ir galvojau, kad čia yra perskirimai, kaip ir šitoj pusė, kur negali dėti lentos ant to tokio dalyko, tai tiesiog galvojom, kad sudėsim lentas po kelis blokus. Vienas blokas, antras blokas, trečias blokas ir ketvirtas blokas. Bet pasirodo, kad čia įmama dėti vientisas lentas iki pat priekio. Dabar reikės biškai kitaip daryti. Atsipjauti visas lentas, kiek reikia tokio ilgio, susikrautant čia ir iškart brėžti per du kartonus. Ir žiūrėt, kas gausis. Ką mes čia turim? Akmens vatą, kurią paliksim kaip ir yra. Ir aš turėsiu lentą skalt. Tai man reikia čia atsipjauti biškį akmens vatos, išsitraukti laukan ir įsidėti vieną mažą tašką. Gerai, laikis tam kartui. Uždengsim, kad broką nematytumėm ir bus rami gal. Ta siena yra visiškai pilnai paruošta. Uždėsim vėliau čionais ortakius, kad būtų iš mas pintelių, kad išėtų visas kvapas blogas ar koks maisas sugedęs ar kažkas. Ir dabar eisim jau prie šitos pusės.
Norėsi pagyventi čionais? O, o jį bitų vaimat, ei. Geras, ne? Patrauk, blėt. Neprimyšk tik tai. Varstų pasim, blėt, inplės man ruron. Ne, o, blėt. Reikėjo batus nuspurti, tai aišku. O, o dabar gut gut. A, palauk, su naujais metais. Su naujais, naujais. O, o tavi irgi. O, jie tev biškį telefono pasikrauti. Ai, elektras nėra, nu, aišku. Ne, irgi elektras, blėt, jop, tu vaimai. Ankalk, nieko neturi. Tik insukt. Insukt, insukt man nereikia, man inkalk. Blė, tu girtas atėjai. Aišku, girtas. Ne. Oi, da vienas, blė. Op, Dona, atik čia. Op, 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 per kojas. Dona, užstrigai. Valia, lubos ir sienas yra padarytos. Ir jeigu atkreipėt dėmesio, tai nedėjau šitoj vietai nieko ir nedėjau ant bagažinės dangčio. Kodėl? Nes čia dėsiu tiesiog fanierą, atsipjausiu irgi gražų padarysiu pagal šitą, nes šitas jau viškai toks jau atgyvenęs, reikės jį išmest. Ir būtent nedėdau lentučių, nes jeigu šitą man spinutę suges, aš nenoriu, kad man reikėtų su akumuliatoriumi nusukioti lentutės. Man bus patogesnis priėjimas. Dabar, aišku, labai didelis aidas čia girdisi, tai reikės irgi sutvarkyti, bet jis susitvarkys, kai čia bus lavytė, patalai, pagalvės, užuoldas, iš karto automatiškai dings akustika tokia. Ką sekantį darysim? Tai sudėsim šitas grinjuostas, suspausim, kad šitas dalykas nevaikščytų. Gal kažkur biškį putom papurkšim, kad šis nevaikščytų, gal nepurkšim, nes sakė žmonės, kad būna pradeda cipėt. Tada sutvarkysim šitas vietas, uždėsim irgi apdailą. Gal irgi su fanierą dėsim. Dar čia irgi mūsų svarstymas toks yra. Jeigu daug medžių prikrausim, bus kas pasunkės. Bet dabar jisai labai nepasunkė. Labai stondo. Avarijos atveju, jeigu iš kur į fūrą įsimuši, man niekas iš galo kol kas neatskris, nebent laminacus, va tas šitas dalykas. Ir mes dėsim čia visur ledus į šoną, šinos pusės, iš kitos pusės, ir jos bus pajungtas ne nuo mūsų akumuliatoriaus šitos mašinos, o nuo saulės modulių. Bus ant stogo užmestas saulės modulis ir mes nuo jo pasijungsim elektrą, eis į mūsų atsarginę bateriją, kuri nebus rūkštinė ir man čia negaruos, ir mes visą elektrą būsim pasijungę būtent nuo saulutės. Bet tikriausiai kitam video dar nepamatysit, o pamatysit dar kitam video. Tikriausiai. Nežinau, čia kaip užpuls. Dėl langų. Manau, reikės tamsit, bet irgi toks dar peman 50. Gali būt, kad tiesiog bus jie visi šviesus tie langai, kad galėčiau per langą gražiai užsifilmuoti tokius kadriukus, stirniukus, bėgiončius, kad man nereiktų tiesiog išlipti iš automobilio, jeigu sėdėsiu gale ir pamatysiu kažkokį stirną. Bet dėsiu toks, kur biškį padeda nuo saulės spindulių, kad man mašinas pačios neprikaistų. Plus bus užuoldas, tai jau mes apsiginsim visiškai nuo saulės. Plus mačiau jau žmonės rašė, sako, turi langų, kurie stumdosi. Tai galbūt nusipirksi vieną, arba įdėsi čia, arba įdėsi duris langą, kuris irgi atsidarys ir eis mums šviežias orelis į vidų. Ir dar bus liukas. Gesintuvas pas mums yra, jeigu užsidegsim, bus viskas gerai, o daugiau aš šitą būsiką jau nebežinau kaip begirt, aš jį dievinu. Einam. Ir viskas, manau, dėkui, kurie žiūrėjot praeitą video ir kurie žiūrit šitą video. Paspauskit subscribe, nusiųskit savo mergiotėm, parodykit, pasvajokit kartu, kaip jūs norėtumėt įsirengti savo transporterį. Ir visi būsit laimingi, pamatysit. Subscribe, like ir share.